Labā dienā, gribamieji. Tai gal iš karto kokį klausimą susikimo ministerijai būtų? Apie tuos kiekius tada jūs geriausiai žinote, kiek čia ko atkeliavo šiandien? Na, kiekiai mes stengiamės, kad visi užpirkti, visos užpirktos prekės nupirktos būtų laiku atgabentos čia į Lietuvą. Tai dabar jūs žinote, atkeliavo antras lėktuvas, vakar buvo atskraidinti reagentai, šiandien jau pradėjome skraidinti medicinos apsaugos priemonės, yra 200 respiratorių, 3 milijonai pirštinių, 30 tūkstančių akinių apsaugos, tai šiandien, bet tas krovimas priklauso nuo to, kiek sugebame pristatyti prekes į numatytą uostą. Nes galim principe pasidžiaugti, kad faktiškai mes laimėjome kovą tame kare, nes dėl prekių dabar vyksta karas. Susidario situacija tokia, kad pirkėjas, laukdamas ir kuris užmoka už prekes, negarantuotas, kad gaus iš tiekėjo tas prekes, nes tiekėjas parduoda, tokie atvejai yra net keliems pirkėjams, tai reikia išmušti iš tiekėjo už nupirktas prekes, tas prekes sulogizuoti, atvežti į tam tikrą vietą. Dėl viso šito rūpinasi mūsų ATŠ susikimo atstovas Kinijoje, didžiulis darbas atliktas, mūsų grupė, kurie vadovauja viceministras Kondratovičius ministerijos, atlieka didžiulį logistinį darbą, nes kova vyksta ir dėl lėktuvų, keletą lėktuvų dėl sutartų reisų buvo kitur nukreipti, bet mes vėlgi suorganizavome greičiausių įmanomų būdų. Ir praktiškai ne tik nei vienos dienos, net kelių valandų prekė neužsibūna ar uostą, o yra pakrauta į lėktuvą ir čia pas mus atvyksta. Kokiu lėktuvu šiandien atskraidinta į Lietuvą ir iš kieno? Šiandien atskraidinta yra buvo įskraidinta į Vokietiją, iš ten perkrauta į kitą lėktuvą, dalis prekių dar lieka ir atskraidins vėliau. Taigi lėktuvai yra skirtingi, aš nenorėčiau dabar vardinti konkrečių kompanijų, nes bus laikas, mes tai išvardinsim, nes tai įvairios kompanijos, įvairi dalyvai dalyvauja, taigi tiek šiandien mes galbūt nenorėtumėm tuos dalykus konkretizuoti. Ar jūs priklauso rusų oligarchai? Negalėčiau pasakyti ar rusų, ar anglų, ar kokiem kitiem oligarchams, mums svarbu ir matomai visiems Lietuvos piliečiams, kad laiku mes visi gautumėme apsaugos priemonės. Ir tos priemonės nebūtų kažkur pastekėję, neužsigulėtų kažkur Kinijoje po keliui, nebūtų konfiskuotos, taip kaip sakykime, Vokietijos prekės konfiskuotos kažkui Kenijoje, arba Anglų, Didžiosios Britanijos prekės buvo konfiskuotos Prancūzijoje. Kitaip kalbant, vyksta iš tiesų tas logistinis irgi karas. Taigi, jeigu atrandama tiekėja, kuris gali laiku pristatyti, tai turėtum to džiaugtis. Tai gal dabar pertrauką padarom, truputį ministrą. Giedriau atvažiavimą.